Sveiki, čia susikirtimo linijos laida apie geopolitiką. Aš Mindaugas Lapinskas. Šiandien kalbėsime apie resursus. Sakoma, kad kova visą laiką dėl jų vyksta nuo Indijos užkariavimo, nuo Sibiro užkariavimo. Netgi kartais kaltiname Jungtinės valstijas dėl to, kad jos įsiveržė į Iraką tam, kad gauti naftos. Kaip yra iš tikrųjų, paklausime Lietuvos eksperto, o taip pat jungsimės su Pietų Afrika. Pasaulio ekonomika priklauso nuo nepertraukiamo gamtos išteklių ir medžiagų naudojimo. Tačiau pakalbėkime apie tai, kokia grėsmė kyla šalims, kai autoritarinės valstybės, korumpuotos valstybės ar šalis su silpna demokratija turi didelius išteklių klodus. Tarptautinių santykių ir politikos mokslų instituto docento Konstantino Andrijausko teigimu, didžioji grėsmė susijusi su naujuoju kolonializmu. Tai grėsmė prarasti suverenitetą, savo pačių sprendimų priėmimo teisę. Kai ekonominio partnerio vaidmuo tampa toks didelis, kad jis gali pradėti nurodinėti. Neokolonializmo grėsmė ypač ryški, kai išteklių ekonomika tampa ekonomikos pagrindu. Išorės veikėjas tampa suinteresuotas, kad konkreti šalis nemodernizuotų ekonomikos, taptų priklausoma nuo vieno pirkėjo, nuo išteklių gavybos, užuot investavusi ir modernizavusi kitus sektorius. Taip pat ir ryškiausia išteklių neokolonializmo apraiška, kai vienoje šalyje ištekliai tik išgaunami, bet perdirbimas vyksta kitoje valstybėje ir didesnės naudos pirminė šalis negauna. Kaip galima keisti šias neigiamas pasekmes, kad šalis nepakliūtų į autoritarinių šalių spastus? Pavojus kyla, kai sprendimų priėmėjai neturi atskaitomybės prieš savo visuomenę. Yra labai korumpuoti, turi siekį išnaudoti savo buvimo valdžioje laikotarpį tam, kad patys praturtėtų, nes didelė autoritarinė ar nebūtinai valstybė siūlo pinigus mainais į išteklius. Ko galėtume reikalauti? Didesnės atsakomybės ir atskaitomybės, suvokimo, kad toks elgesys neprisideda prie tų valstybių ilgalaikės plėtros. Svarbu didesnis tvarumas, žmogiškosios plėtros dalykai, akcentas ne į išteklius, o į žmonės. Jei šaliai pasisekė, kad jie turi išteklių, svarbu sukurti ekonomiką, kad tuos išteklius išnaudotų pakankamai, tvariai ir sau. Konstantinai, kaip jums atrodo toksai konvencinis mąstymas, kuris teigia, kad viskas pasaulyje vyksta dėl resursų. Kiek jis yra teisingas šiems laikams? Kiek jis atitinka realią būklę? Na, man atrodo, kad vienas būdas atsakyti į šį klausimą yra susijęs su pačiu resursu arba išteklių apibrėžimu. Ar mes kalbame vis tik apie išteklių siaurąją prasme, tai yra tai, ką mums duoda gamta, ir tada žiūrėtume, na, sakykime, taip į mineralus, metalus ir taip toliau ir panašiai. Ar mes žiūrėtume jau tai plačiau, kaip teritorija, vanduo ir kiti panašus aspektai, tai mano manimu, jeigu vėlgi ištekliams suteiktume platesnę prasmę, tai ir daugiau konfliktų būtų galima aiškinti per tą perspektyvą, per tą prizmę. Bet kad ir kaip ten bebūtų, aš manau, kad na, tai būtų vis tik pakankamai didelis supaprastinimas. Nes vienas iš, tarkime, karų, apie kurį daugiausia kalbėta 20 amžiaus antrojo pusėje, kaip žinia, buvo Vietnamo karas, tai ten apie išteklius tuo konkrečiu atveju, na, kaip svarbu veiksnį, ar ne, kaip svarbu to kasus belį priežasties karui dalį, kalbėti būtų labai sudėtinga. Arba tą patį Afganistaną? Arba tą patį Afganistaną. Tiek rusų, tiek amerikiečių. Taip, potencialiai taip, nors vėlgi daug kas sakytų, kad Afganistano irgi susidomėjimas Afganistanu, ypač iš naujų veikėjų pusės, yra susijęs ne tik su Afganistanu kaip potencialiu nestabilumo žydiniu, bet ir su vario klodais ten turimais. Ir na, vėlgi, jeigu ištekliam priskirtume platesnę prasmę, turime atsiminti, kad tai yra numeris vienas vieta pasaulyje pagal opiatų išgavimą, kas irgi gali būti vertinama kaip išteklius. Na, gal tokiais būdais šiandien nesimsim aiškinti, kad vyksta kovos dėl Afganistano, dėl opijaus, galbūt kažkokių tai vietinių nusikalstamų klanų ar panašiai, bet kas čia žino. Bet pasižiūrėkim, tai gerai, yra kažkokios gerybės, bet jeigu paprastam gyvenime, na, vienas žmogus turi ten automobilį, kitas turi butą, trečias obolių, ketvirtas moka batus siūt, tai nereiškia, kad tu eini ir tą bandai atimti, jeigu tu esi už jį stipresnis. Tai kodėlgi iki šiol tebe vyksta bent jau konkurencija atvirom paslėptom kortom, kodėl tiesiog negalėtų būti rinka, kur nu, nusiperki, ko tau reikia?
Na, mes žinome, kad net ir žmonių gyvenamose bendruomenėse ne viskas yra išsprendžiama lengvai ir taikiamis priemonėmis. Daug kas priklauso nuo, sakykime, taip, geros ar blogos valios. Ir gera arba bloga valia būdinga ir svarbiausiam veikėjam, kurie veikia šioje išteklių ekonomikoje. Pirmiausia, tai yra valstybės ir nevalstybiniai įvairūs veikėjai, ir ypač na, tarptautinės korporacijos, įmonės. Ir labai dažnai būna taip, kad jų interesai tarpusavyje nesutampa. Ir net kartais mes turime tokios specifikos, kad net ir labai galingų valstybių užsienio politika kai kuriais atvejais būna pajungta jų komercinių veikėjų interesam ir net tai kartais, na, tokiais terminais kalbama ne tik, tarkime, apie vakarų pasaulio didžiasias valstybės, bet ir tą pačią Kiniją arba net tą pačią Rusiją. Bet vėl... o tas pajungimas, va, sako, to koks nors yra pavyzdys, ta tipiškas būtų to pajungimo, kada užsienio politika yra pajungiama, na, vat, komerciniams? Na, jeigu mes, tarkime, kalbėtume apie Afriką, Užsacharės Afriką, ir štai prieš 15 maždaug metų Kinija labai buvo drastiškai kritikuojama, na ir dabar tos kritikos pasikirsta daug dėl jos tikros ar tariamos paramos labai baisiem ten kraugeriškiam režimam, na, pirmiausia tada kalba apie Sudaną ir ten įgyvendinama, na, iš esmės genocidą Darfūro regione. Ir po to padaryti tyrimai, jie tarsi rodė, kad užsienio politikos formuotojai lyg ir norėtų atsižvelgti į tarptautinės bendruomenės norus, bet štai pagrindinės naftos ir gamtinių dujų korporacijos, na, daugelis sprendimų vetavo. Kiek tai atitinka tikrovę, mes, aišku, galime tik spekuliuoti, nes vėlgi, na, Kinijos specifika yra tokia, kad taip pat daugelį politinių sprendimų mes galime tik spekuliuoti, bet, na, vėlgi, kitais atvejais, jeigu kalbėtume apie jūsų ką tik minėtą pavyzdį, Irake amerikiečių įsitraukimo į vidurio rytų reikalus, ypač pasibaigus šaltajam karui, ar tai būtų pirmasis karas Irake, ar tai būtų antrasis karas Irake, dažnai irgi vertiname ir per šitą perspektyvą, ir aš manau, kad tame yra kažkiek logikos, bet tai tikrai nebuvo vienintelis veiksnys ar net ne pats svarbiausias, kodėl amerikiečiai pradėjo. Na, galbūt vakarų kompanijos ar vakarų šalis anksčiau ir vėliau susitarė, galų gale jų elektoratas neleidžia imtis kažkokių tai drastiškų veiksmų, netgi jeigu tai vyksta už tūkstančių kilometrų. O kokios yra, na, autoritariniai režimai, jie yra grubesni. Kokios jų tokios, na, neekonominės, neverslo, neekonominės iniciatyvos kelia didžiausią grėsmę? Mhm. Stabilumui bent jau. Na, iš esmės, autoritariniai veikėjai, jie dažnai pabrėžia ir tą dalyką, kad daugelio pasaulio regionų ir kalbant apie išteklių ekonomiką, jie yra vėlesni veikėjai. Ir dažnai ir Kinai, ir Rusai sakys, kad tiesiog, kad jie yra priversti veikti Afrikoje būtent tokiais būdais dėl to, kad tiesiog visus geresnius įmanomus būdus ir visus geresnius kelius linktų išteklių jau yra savo pasiema. Tradiciniai vakariečiai, ar tai būtų europiečiai, amerikiečiai, kanadiečiai, australai. Ir jie turi, kitaip tariant, pasitenkinti tuo, kas lieka. Bet galbūt tame irgi yra dalis tiesos, bet čia aš turiu sugrįžti prie geros blogos valios argumentų ir iš tikrųjų, na, ko mes galime tikėtis iš valstybių, kurios taip elgėsi su savo šalių piliečiais, tai akivaizdu, kad matyti ir jų elgesys juo labiau su labai toli esančiais žmonėmis visai kitame pasaulio krašte tikriausiai irgi, na, mes galime numanyti, kad nebus pats geriausias. Tai pastaraisiais metais mes turime labai, na, akivaizdžių pavyzdžių to, kad didžiosios autoritarinės valstybės, jos yra linkusios tiem interesam pajungti dar trečiojo tipo veikėjus. Tai pirmiausia, na, jau kalbant ne apie tos oficialius valstybinius veikėjus ar ten komercinius veikėjus, ir tai yra, na, tokie hybridiniai veikėjai, ir pirmiausia kalba eina apie vadinamasis privačios karinės kompanijas, kurios dažnai, na, tarsi veikia kaip privatus veikėjai, nestovaujantis ekonominių politinių interesų vienos ar kitos valstybės. De jure, de facto mes, aišku, suprantame, kad būtent taip ir yra, bet tiek Kinai, tiek Rusai tai pakankamai aktyviai daro. O patys tų
korporacijų, ar ne, privačių karinių korporacijų, privačių karinių kompanijų atstovai ir vadovai irgi gauna labai didelę viršpelnių dalį iš tokios veiklos. Tai čia, aišku, liūdniausiai pagarsėjusi yra Wagnerio grupė. Labai daug kalbama apie tai, kad jų netgi ir karinės kampanijos, agresyvos karinės kampanijos, ar tai būtų ta pati Sirija, ar tai būtų Centrinės Afrikos Respublika, Malis, Mozambikas, kad labai didelė jų įsitraukimo dalis visoje toje logikoje yra būtent bandymui užsitikrinti išteklius, strategiškai svarbus išteklius arba čia ir dabar 20-o amžiaus ekonomikoje, tai kalba eitų apie naftą pirmiausia, bet kartu ir gamtinės dujas, arba jau išteklius svarbesnius 21-ojo amžiaus ekonomikoje. Kokie tie ištekliai? Na, vat, vėlgi, 20-asis amžiaus tai pirmiausia, na, angliavandenilė, nafta, gamtinės dujos, kiek mažiau, aišku, aišku, akmens anglis, nes yra labai tarši medžiaga. 21-asis amžius, tai yra 21-ojo amžiaus ištekliai, aišku, jie yra susiję su naujaja technologijų ekonomika, tai yra vadinami retieji metalai, tai yra kartu ypač tie mineralai, tos cheminės medžiagos, kurios yra reikalingos perėjimui būtent iš angliavandenilių ekonomikos, tai yra iš naftos ekonomikos į labiau, na, tarsi tvarią ekonomiką, tai yra kobaltas, litis, panašus cheminiai elementai. Ir čia irgi atsiskleidžia būtent tokie dalykai, kad didelė dalis tų išteklių vėlgi yra vadinamo trečiojo pasaulio, globalių pietų valstybėse, toje pačioje Afrikoje, net ir Ukrainos visa istorija, Rusijos Ukrainos karas taip pat yra aiškinamas per tai, kad dalyje Ukrainos, atrodo, yra retųjų metalų visai nemažų klodų, apie litį pirmiausia, berods kalbama, jeigu neklystų. Ir vėlgi, na, tie aiškinimai praktiškai bando bet kokį įmanomą konfliktą paaiškinti. Noriu padėkoti daktarui Konstantinui Andrijauskui. Ačiū labai už mūsų pokalbį. Ačiū Jums. Kokios bebūtų turtingos resursais šalis, jeigu jos neinvestuos į žmonės, jos visą laiką liks tik tai žaisliuku didesnių ir kartais nelabai gerų galybių rankose. Čia susikirtimo linijos, padarome trumpą pertraukėlę, likite su Lietuvos ryto televizija. Sveiki sugrįžę, čia susikirtimo linijos laida apie geopolitiką, aš Mindaugas Lapinskas. Šiandien kalbame apie resursus ir didžiųjų valstybių kovą dėl jų, kartais gražią, o kartais nelabai. Jungiamės su Pietų Afrika, Barbara Gröblinghoff, ji yra Friedricho Naumano fondo direktorė Pietų Afrikai ir Zimbabvei. Barbara, malonu Jūs matyti. Sveiki. When we see stories about blood diamonds, when we see Russian Wagner mercenaries, girdime įvairias istorijas apie kruvinuosius deimantus, matome plėšikaujančius Rusijos Wagner samdinius, stebime Afrikoje ar kitose išteklių turtingose valstybėse vykstančias ekologinės katastrofas. Todėl kyla klausimas, ar gausus gamtiniai ištekliai yra daugiau dovana ar prakeiksmas Afrikos šalims. Well, that really depends on the kind of government that African countries have and the kind of civil society. Viskas priklauso nuo konkrečios Afrikos valstybės valdžios ir pilietinės visuomenės. Kaip pavyzdį galėčiau pateikti Botsvaną, kuri tuo pačiu metu pasižymi tiek milžiniškais deimantų ištekliais, tiek ir itin sėkminga demokratija bei socialinių įsivystymų. Prie to prisidėjo šalies pilietinė visuomenė ir skaidrus valdymas. Apie likusią žemyno dalį to pasakyti negalėčiau. Prisiminkime Belgijos karalių Leopoldą nustekenusi Kongą dėl kaučiuko ir palyginkime su dabartine situacija Kongo demokratinėje respublikoje, kaip ji dabar yra vadinama, ir ten kinų vykdoma veikla. Nors ji gal ir neprilygsta karaliaus Leopoldo žiaurumams, bet ir apie kinų veiksmus nieko gero pasakyti taip pat negalime. And behaving not quite like King Leopold, but very badly.
Paminėjote keletą konkrečių valstybių, bet žinoma, yra ir daugiau teigiamų, o kartais net ir tragiškų istorijų. Kokie vidiniai ir išoriniai veiksniai nulėmė tai, kad kai kurias šalis šiuo atžvilgiu lydi sėkmė, o kitų ne? Well, I would say the most important criterion for success or lack of success is really the kind of government. Sakyčiau, kad svarbiausias kriterijus iš tikrųjų yra vyriausybės ir pilietinės visuomenės pobūdis, nes dažnai tokios šalys kaip Rusija ir Kinija, jų valstybinės įmonės, oligarchai, ar kaip juos be pavadintume, sudaro sandorius su vietos elitu. Ir šie sandoriai dažnai būna naudingi Rusijos, Kinijos ir konkrečios Afrikos šalies elitui ir labai žalingi tos šalies gyventojams. And the local African country, and very much to the disadvantage of the local people of the African country. O ką šiuo atžvilgiu galėtume pasakyti apie vakarų šalių bendrovės? There lies a tale. I mean, in Africa, for example, you will find that people talk about the war in Ukraine. You know, Russia's. Na, pavyzdžiui, kalbant apie karą Ukrainoje ir Rusijos ten vykdomą agresiją, Afrikoje manoma, kad autoritariniai režimai kovoja prieš vadinamosius veidmainius. Taigi, Afrikos šalyse, taip pat ir tarp jaunimo, dažnai vyrauja nuomonė, kad daugelis vakarų šalių bendrovių elgiasi nedorai. Svarbus skirtumas yra tas, kad per pastaruosius 20-25-30 metų tiek vakarų šalis, tiek konkrečios jų įmonės vis dažniau buvo priverstos atsiskaityti savo pačių pilietinėms visuomenėms. Nesvarbu, ar tai būtų Europos šalis, Jungtinės Amerikos valstijos, Kanada ar Australija. Ir tai yra didžiulis skirtumas, kadangi nei Rusija, nei Kinija nesijaučia esančios kažkam atskaitingos. Whereas if you look at Russia and China, nobody is holding anybody to account there. Nevertheless, if you look to popular culture, we can tune into Netflix. Nepaisant to, jei panagrinėtume populiariąją kultūrą, Netflix ar bet kurią kitą panašią platformą, tikriausiai rastume įvairių filmų apie blogiukus vakariečius ir jų bendrovės, išnaudojančias Afrikos išteklius, darančius žalą aplinkai ir prieš juos sukylančius vietinius gyventojus. Tačiau kažko panašaus apie Kinijos ar Rusijos įmonės matyti netenka. Ar jie geba labiau apginti darbuotojų interesus ir palaikyti skaidrę kasybą, ar už viso to slypi kitos priežastys? No, they're better at hiding it and killing whistleblowers and all together. Ne, jie tiesiog geba geriau nuslėpti tiesą, atsikratyti bet kokių informatorių ir apskritai pasirūpinti, kad jokia informacija nepatektų į viešumą. Jie ypač mėgsta savo veiklą vykdyti tokiose šalyse, kaip mano vadovaujamam projektui priklausanti Zimbabvė, kur tyrimus atliekantys žurnalistai, bandydami išsiaiškinti tokio pobūdžio informaciją, tikrai rizikuoja tiek savo pačių, tiek ir savo šeimos narių gyvybėmis. Žurnalistai ir bet kas bandantis atskleisti tiesą yra žudomi be jokio gailesčio. Manau, kad vakarų bendrovės ir apskritai vakarų šalys, pasielgusios neteisėtai, gauna daug daugiau neigiamo dėmesio nei Kinai ar Rusai, vien dėl to, kad informacija apie pastaruosius yra mažiau prieinama. Kaip manote, ar tai yra oficiali politika? Kodėl Rusijos ir Kinijos įmonės gali sau leisti tokius žiaurumus? Can be much more ruthless, as you said. Because they have no checks and balances within their own countries. Nobody holds them to account. You do not have activist shareholders who ask questions about human rights or about Nes jie savo šalyse neturi stabdžių ir atsvarų sistemos. Jie niekam neprivalo atsiskaityti. Ten nėra akcininkų aktyvistų, keliančių klausimus apie žmogaus teisės ar aplinkos tvarumą. Ten nėra tokių specialiuosius tyrimus atliekančių žurnalistų, kurie parodo britams, lietuviams, vokiečiams ar amerikiečiams, ką kai kurios bendrovės daro po jų nacionalinėmis vėliavomis. Viso to nėra nei Rusijoje, nei Kinijoje. Pavyzdžiui, Šiaurės Zambijoje, kuri yra viena turtingiausių pasaulio vario gamintojų ir kurioje veikia daug Kinijos bendrovių, pastaraisiais metais vyko didžiulės darbininkų riaušės. Tačiau apie tai kalbėta nedaug, nes tiesą sakant, net nėra kam pasiskųsti. Kinijos valdžiai tai nerūpi.
ir Kinijoje nesudaryta jokia grupė, kuri imtųsi ginti Zambijos darbuotojus. Kaip tarkime, nuo plaučių lygų kenčiančius Pietų Afrikos kasyklų darbuotojų interesus, Jungtinių valstijų teismuose yra nagrinėjusios Amerikos civilinių ginčių organizacijos. O kam tuomet jie galėtų pasiskųsti? Kas tokiose šalyse yra atsakingas už aplinkosaugą, darbuotojų ir žmogaus teisės, jei Kinijos įmonėms tai nerūpi? Vietos valdžios institucijos, ar jos gali kaip nors paveikti šias autoritarinių režimų bendrovės? Companies from authoritarian countries. Well, the local apparatchiks, political apparatchiks are usually in cahoots with these kind of companies. Vietos biurokratai paprastai bendradarbiauja su tokio tipo bendrovėmis ir jiems tai atsiperka. Jie turi didžiulių ekonominių paskatų nedrumsti vandens. Afrikos šalyse protestuoja tiek vietinės nevyriausybinės organizacijos, tiek ir paprasti gyventojai. Bet tokie protestai labai dažnai nuslopinami, pasitelkiant net ir žiaurius kariuomenės ar saugumo pajėgų veiksmus. Retais atvejais vakarų žurnalistai, atliekantys specialiuosius tyrimus ir bendradarbiaujantys su vietos žurnalistais, iškelia šiuos dalykus į dienos šviesą, tačiau jie būna paskelbiami vakarų pasaulio žiniasklaidoje, o ne Rusijoje ar Kinijoje. Todėl pastarieji režimai leidžia sau daryti vis didesnį spaudimą ir vietos gyventojams. Dėl to yra tikrai labai nelengva. So that's difficult. It's very, very difficult for the local people. Well, with this conclusion and this urge for Lithuanian viewers to go out to support. Šia mintimi ir užbaigsime mūsų pokalbį, bei paraginsime Lietuvos žiūrovus apsiperkant nepamiršti įsigyti ir Pietų Afrikos vynogių, avokadų, bananų ir kitų prekių. Labai jums ačiū, Barbara, už šį interviu. Ačiū jums. Tai štai tas pats motyvas kartojasi ir toliau. Turtingos šalis, turinčios savo kultūrą, bet investavimas į žmogiškąjį kapitalą yra ko gero svarbiausias ir tai didina jų atsparumą blogiems kėslams ir derina jų gyventojų gyvenimo kokybę. Čia susikirtimo linijos, susitiksime po savaitės.